Randamės prie Lukiškių kalėjimo ligoninės, kur tuoj bus netrukus išleistas didis kovotojas už lietuvių tautos laisvę. Mykolas Burokevičius, 12 metų atsidėjęs prasmirdusioj kameroj. Šis žmogus, ką jūs čia darot? Ko jūs norite iš manęs? Ilgai laukęs lauktos valandos. Čia Slovėlė, ateikit čia, stand up. Taip, labą dieną. Kokio mintim susirinkote čia šiandien? Iš pradėjimo iki galo, kad neatėti 9, nes mums buvo liepta atėti. Tik kai pasibaigs visi renginiai, sakau, tik reikia... Jūs nešaukit man mikrofoną, zaškalį valiną. Jūs tikrų tiesiai į kalėjimą su visų seimą, būtų palausų prieš akį. Kur jūsų gėlės išgamos? Kodėl tik tai keletas su gėlė matau? Matau didelį kovotoją, ponas Ivanovas, einam pasiteirausim. Ponė Ivanovai, labą dieną. Sveiki. Ai. Aha. Ponas Ivanovas paleido į kumščius į darbą. Nešimuškės, žmonės, nu. Nesi mano žodį. Pakėlė ranką ant nepriklausomybės šauklių. Pažiūrėkit, žaizdą paliko. Pažiūrėkit visi. Ar tokios Lietuvos mes norėjom? Matot, vaikai. Ar tokios Lietuvos mes norėjom? A, jūs irgi geras, mane užsipolai, stovite kažkur tai. Aš žiūrėjau, kaip baigsis. Galvoju, jeigu gausiu į galvą, tai aš prasidėsiu. Vis tiek kažkam baigti, žurnalistą reikia baigti. Ivanovai, netrauras žmogų išleidžia į laisvę, džiaukitės. Neblogai, ačiū. Puikiai atrodo. Ačiū, jūs irgi. Man irgi malonu. Da, spaudžiant šaltukui, vis dėlto džiaugiamės, kad žmonių širdis plaka raudona šilta masė ir šildo visų čia susirinkusių disidentų auras. Valio! Vaikai net džiaugiasi, nu paveikslo, vaikai. Atėjo ta lauktoji išganytojiška valanda. Didysis lietuvių tautos išgama, raudonasis padugnė, pagaliau išeina iš savo kaliūzės. Ai, koks tai lūs, klausykit, sveikas kaip ridikas.